Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Ekskursija su Gabija. Labadiena, studijoje Gabija Lunevičiūtė. Visai neseniai radio kolegė pasakė, kad per šį karantiną eidavo į miestą ir bandydavo surasti tas vietas, apie kurias mes su vairiais studijos pašnekovais kalbėdavomės būtent šioje laidoje. Ir iš tiesų man tai buvo labai malonu išgirsti. Ir kada ruošiuosi laidai, kiekvieną kartą galvoju, kur dar būtų galima nuvesti radio bangomis žmonės, o po to pakviesti gyvus pasivaikščiojimus. Na ir tikrai tikiu, kad po šios laidos tie žmonės, kurie mėgsta taip keliauti po miestą, savo artimiausiose planuose turės dar vieną labai įdomią kelionę, maršrutą po Vilnių. Taigi šiandien kartu su studijos viešne Inga Korlienė kalbėsimės apie Vilniaus kates. Na tai labas, Inga. Sveiki. Iš tiesų, pristačius pavadinimą Vilniaus katės, gali kilti klausimų, ką tai bendro turi su miesto ekskursijomis ir panašiai. Na, bet paprastai aš visas laidas pradedu ne tik tai nuo temos, bet ir nuo pašnekovo pristatymo. Na ir apie tave būtų galima pasakyti, kad tu esi labai aktyvi ekskursijų dalyvė. Aš nežinau, ar yra bent viena ekskursija, kurioje tu nesi buvus bent jau pas mus. Yra. Nu tai tikrai dar laiko pasitaisyti. Na ir iš tiesų šiandien tave tikriausiai būtų galima pristatyti dar, na jeigu mes kalbam apie ekskursijas, kaip ir miesto istorijų mokyklos, na beveik absolventė. Na ir kaip tu jautiesi pabaigus, na praktiškai pusę metų trukusius gidų kursus? Labai gerai, bet aš dar neišlaikius, aš dar neturiu pažymėjimo. Šita laida skambės tada, kai tu jau turėsi. Tai jau galima manyti, kad tu jį turi. Ir viena iš baigiamųjų užduočių tai buvo parengti savo pačios ekskursiją. Ir mes neuždavėm jokios nei temos, nei vietos, galėjot pasirinkti bet kokią vietą, ką tik tai norite. Ir iš tiesų, kad aš atsidariau tavo darbą ir pamačiau, kad tu parengi ekskursiją apie kates, tai aš kažkaip iš to džiaugsmo net garsiai nusijokiu, galvoju, wow, toksai visiškai netipinis požiūris į ekskursiją. Tai kodėl tu pasirinkai katinus ir kaip čia suprasti ekskursiją apie kates? Aš buvau pasirinkus kitą temą, pakankamai rimtą, bet apie ją buvo labai daug knygų parašyta, labai daug disertacijų tą temą parašyta ir aš supratau, na, tikrai aš kažko naujo nerasiu, o paimti ir perrašinėti kitų, na, tai nelabai yra sąžininga ir akademiška. Ir vienas iš paskaitų ciklus buvo architektūros ir mums dėstytojas Juozapas Blažiūnas beveik per kiekvieną paskaitą sakydavo, paglostykit katę. Čia su tokiu palinkėjimu pabaigdavo. Taip. O į mane labai priekaištingai visą laiką žiūrėdavo mano asmeninių katinų trys akis. Nes viena akis. Ir kažkaip tai aš beveik visą laiką rašiau kitą temą, rašiau, bet na, nebuvau labai patenkinta darbu. Ir per paskutinės savaitės tiesiog sugalvojau, kas būtų na, unikalesnio ir kitokių požiūrių. Galbūt ne tokių rimtų, ne tokių akademiškų, bet vis tiek galėčiau papasakoti. Na ir gerai, tai jau supratom, iš kur kilo tau mintis rašyti na, darbą, arba tiksliau pasakius, ką čia rašyti darbą, parengti ekskursiją apie kates, bet kokios tai yra vietos, apie kurias tu pasakoji būtent per šią ekskursiją? Kaip tu atsirinkai tos objektus? Tu čia gyvas kates rodai, ką tu ten darai? Yra ir gyvų kačių, bet na, vis tik pradedu aš nuo valdovų rūmų, kur yra ne tik valdovų rūmose, bet 1998, kasinėjant žemutinės pilies teritoriją, buvo rasta na, vietinio matininko, vietinio plytas gaminančio darbininko plyta su katės antspaudu. Tai katedros aikštė būtų turbūt pirmoji. Katės letenas antspaudu. Katės letena, negi po savo archeologinių tyrinėjimų buvo nustatyta, kad nusukosi dešinę pusę, ten yra iki milimetrų išmatuota, tapedutė aprašyta, išnagrinėta visais aspektais. Ir antras objektas toj pačioje katedros aikštėj būtų Tomo Rizgio bareljefe pavaizduota Nojaus arka ir pačiame kampe katytė.
Jo, čia reikėtų trupučiuką gal patikslinti, kad mes turėtume žiūrėti, atsistoti tiesiai priešais katedros fasadą ir žiūrėti tai, kas architektūroje vadinama timpanu, o žmonėms galima pasakyti, tas trikampis tarp stogo ir tarp kolonų, ir iš tiesų dažnai žmonės net netkreipia dėmesio, kas tenais yra, tai taip iš tiesų tai yra nojaus, na, auka, kada jaunojus išlipęs iš na, laivo, iš arkos, išgelbėjo tame laive nuo tvano gyvūnėlių. Taip, ir atrenka aukomasis aukas ir iš varių gyvūnų atrinkęs, paukojo dievui, na, ten Biblijoje yra istorija, kaip nuo to laiko krikštu yra sandoris daromas su dievu. Tai vat pradėčiau nuo valdovų rūmų ir nuo katedros. Tai ir žiūrint į patį dešiniausią katedros timpaną, dabar jau žinom, kad tai Aha. reiškia kampą, mes ten matome katę ir šunį. Mhm. Tai iš tiesų čia galima sakyti, kad tokia jau kačių pramotė, ar neišsigelbėjusi nuo tvano, nuo kurios prasidėjo visų kitų kačių istorijos. Dar viena vieta, kurią tu mini ir kurią tikrai labai būtų įdomu apžiūrėti, kada bus tik tai galimybė eiti į patalpų vidų, tai yra rotušės rūsys, kur taip pat yra viena plita su įspausta molyje, kol dar plita buvo šlape katės pėdute. Taip. Bet kol kas mes turim tris vietas, o ekskursijos paprastai trunka 2,5 valandos. Tai jau dėsti, kaip kitaip tu atradai tas vietas, apie kurias pasakoji per šią ekskursiją. Iš tikrųjų, ir jūsų ekskursijas prisiminė su savaitgalio ekskursijom, kur mes praeidami ir gyvas, ir pavaizduotas, kad jas užtikdavom. Teko dar prasieiti tuo maršrutu, netgi jau pridavus darbą dar keletą suradau tų pačių, bet įsižiūrėjus Vilniuje jų nepaprastai daug. Ir menininkų kūriniuose na, daug labai įkvėpė ir kurti, ir aprašyti katės. Uh-huh. Labai gražių citatų radau. Turbūt tokia didžiausia katė yra Jurgos Ivanauskaitės katė, esanti na, Aguonų gatvėje, jeigu neklistu, taip. Bet yra ir kur kas mažesnių katyčių. Gal galėtum na, žmonėms tiesiog vat, pasakyti, šitą laidą skamba savaitgalį. Ir tiesiog vat, išgirsta laidą, kurią galėtų nueiti pasižiūrėti ten su tavo atradimu. Visu, aišku, nespėsim papasakoti ir nenorime, nes pakviesime ekskursiją, bet keletą tokių gražių vietų. Ir šeimoms įdomu su vaikais pamatyti. Tai kur pakviesim? Mano skaitės skverė iš tikrųjų yra pati didžiausia, apie 10 tonų sverinti katė, nes kaip mano skaitės mama ir sako, kad mano skaitės buvo didžioji meilė angelai ir katinai, tai būtent tam skverui buvo, na, prisijaukinti, kad jis būtų jaukesnis, buvo pasirinkta menininkės Ksenijos Jerošovaitės būtent katės simbolis ir mažesnė katytė galima atrasti Polocko 2, ten yra menininkų iniciatyva pastatyta ir netgi yra prietaras apie tą katę, kad ta katytė su auskaru ir ne va patrynus, na aišku, ne pandemijos metu, patrynus ausį visos baimės dingsta. Mhm. Da, čia užupė yra dar viena katė. Bareljefe. Taip, užupio pradžioje. Užupio angelo. Uh-huh. Daugelis mano, kad tas bareljefas iš tikrųjų buvo amžinatilsi kunigaikščio Vildaugoje atminti, bet na, tie, kurie rėmė užupio angelo kavinė ir autorius tas pats, kaip ir užupio angelo, Vilčiauskas, teigia, na, kad su urniežiumi nėra jokių sąsajų. Gal daugiau įkvėpimas buvo užupio konstitucija, nes 13 straipsnis teigia, kad katė neprivalo mylėti savo šeimininko, bet katė ištikus nelaimiai privalo padėti savo šeimininkui. Mm-hmm. Na, ir tam bareljefe, na, tikrai kažkokių rūpesčių prispaustas, gerantis žmogus pavaizduotas ir šalia jo, kad padedant. Ištikima katė. Beje, čia taip nuklydomi užupyje. Užupyje gyvena viena žymiausių miesto kačių, na, gyvų, neskulptūrinių. Tai yra Bernardinų kapinių katė, nu, katinas, taip yra vadinama socialiniuose tinkluose, bet ten yra katytė vardu Lycka. Ir kokia gi jos yra istorija? Iš tikrųjų, kai mes pačioje pradžioje laidos kalbėjom, kad na, turbūt visose, tai vat šitoje ekskursijoje, savaitgalio ekskursijoje aš dar nesu dalyvaus. Bet, na, mes, Bernardinų kapinėse? Taip, bet mes planuojam kitais metais. Kada žydės sylės, kitais metais būtinai ateikite. Mhm. O istorija yra tokia, kad tai yra viena ir savo Facebooką turinti katė, ir savo Instagramą, ir atvažiuoja netgi ir užsienio svečių, ir būtent jos ieško. O istorija tokia, kaip ir su kitom prijaukintom katėm, jinai išsirinko Bernardinų kapines
ir ją priglobė tuo metu ten dirbusi moteris, kurio šiuo metu nėra, dabar jau rūpinasi kita moteris, Genoefa, kurios namelį mes tik jie dešinėje pusėje randam. Ir na, jinai yra vienu iš užupio simbolių gyvų esančių. Ta katytė Licka. O čia mes dabar kalbame apie tai, ką mes šiandien galime pamatyti, apie skulptūras, bareljefus arba gyvasias kates. Beje, užupė gyvena dar viena katytė, katė vardu Ponulis. Gyveno. Keistote gyveno, taip nutiko nelaimė, bet labai panaši katė, o gal ten katinas, gal tu geriau žinai, dabar gyvena naujose keistotekos, tai yra užupėje. Esančio knygyno, na, filialo patalpose Gėlių gatvėje, tiesa? Taip, visiškai teisingai, Kukutis. Tai tavo Ponulis dabar čia yra Kukutis. Šiek tiek, na, su Ponuliu istorija yra tokia, man teko džiaugsmo pažinti, nes ketvirtadieniais mes renkamės į knygų klubą ir Ponuliui teko ir ausį kasyti, ir jis priekaištingai. Tai jūs renkate į knygų klubą būtent keistotekoje. Taip, jie užupio keistotekoje. Taip. Ir be abejo, mes Ponulį pažinojom. Ir istorija yra tokia, kad Ponulis iš tikrųjų priklausė moteriai gyvenančiai virš keistotekos, na, bet tu katinui nepaaiškinsiu, kuriam reikia vaikščioti dar užupyje. Ir kai įsikūrė keistoteką, Gintarė atidarė keistoteką ir atėjo pas ją Ponulis, apsilankė. Ir netgi, kai viršui gyvenanti šeimininkė išvyko, tai Ponulis pasirinko pačioje gyventi. Ir keistoteko susidūrė iš tikrųjų su daug ir ekonominių problemų, ir Gintarė, į kurį vienu momentu galvojo netgi uždaryti, stabdyti veiklą. Bet, na, kaip tryktas konstitucijos įstatymas teigia, kad, na, kai sunku, katinas privalo padėti. Ir ponas Ponulis iš tikrųjų ir tris paukštelius yra atnešęs gyvą pelę į keistoteką. Fotografavosi, pozuodavo atvirukai gal irgi prisidėjo prie. Ir meno kūrinių įvairiausių ir magnetukų, ženkliukų iki šiol galima įsigyti. Ir kai įvyko pirma tragedija ir buvo sužalota letinėlė, tai užupio užsienio reikalų ministras Tomas Šepaitis, jo iniciatyva, jis buvo netgi paskelbtas užupio ambasadoriumi. Ir po to... Jis, tai mes kalbam vis dar apie katiną vardu Ponulis. Ponas Ponulis. Bet po to buvo dar viena avarija, yra dar viena avarija ir galų galia Ponulio jau nebeturime, bet turime pasiekėją, Kukutį. Jeigu Ponulis buvo prieš tai na, recenzentas, rašė knygų recenzijas, tai Kukutis yra vyriausias buhalteris, turi savo kontribiją, galima paremti Kukučio veiklą. Na, iš tiesų, istorijos tikrai be galo įdomios ir labai šiltos ir labai keliančios nuotaiką. O ar istorinių, na, vis tiek, ruošiantis ekskursijai, vienas dalykas yra tai, kas yra šiandien arba kas bus rytoj, bet taip pat ir tai, kas buvo anksčiau. Ar katinus arba katytės laikė Vilniaus ponios, ar kokių nors žinomų istorijų apie seniau gyvenusius žmonės ir jų draugystę su katėmis? Zooarcheologiniai tyrimai, kaip laidos pradžioje minėjom, teigia, kad apie 1000 metų kažkur tai gyvena, bet katės daugiau atliko... Bet kaip naminiai gyvūnai? Ne kaip naminiai gyvūnai, kaip daugiau kaip na, gaudyti pelėms, saugoti grūdus ir panašiai, bet... Vėliau tampa tai jau naminė katė. Ir jeigu kalbėsim na, apie Lietuvos įžymybės, man teko rasti tokią informaciją, kad kardinolas Rišelje, na, kurį žinome iš Aleksandro Diuma knygų apie tris muškietininkus, jisai turėjo neba 14 kačių. Ir man teko rasti, kad na istorija, kaip jisai mylėjo, jis turėjo problemų su sveikata ir jisai labai vertino tai ramybę kačių, neva gyvdomasias jų savybės. Ir vienos iš jų vardas buvo Liudvikas, pažymėjęs labai pelių gaudimo savybę, o jo draugė buvo ponia Liudoviska. Ir mane, na, va tas, kad yra lenkiškas, kad tam tikras pastumėjo baigiamajam darbui ieškoti informacijos, na, ar yra kažkokių tai sąsajų. Tai sąsaja su Lietuva galėtų būti tokia, kad Jonas Karolis Vaza tuo metu, kai, na, dar nebuvo
mūsų valdovas, bet prieš, jisai vienu momentu buvo nusprendęs tapti Portugalijos vicekaraliumi. Čia taip paėmė ir nusprendė tapti, ar ne, vicekaraliumi? Na, ten buvo jau reikalų istorijoje. Ir keliaudamas pro Prancūziją, kardinolo Rišelė įsakymais buvo 2 metams įkalintas ir tos sąlygos iš tikrųjų nebuvo geros ir na, tais laikais jau Europoje buvo mada ambasadoriams, karaliams, karališkosios šeimos nariams dovanoti kates kaip prabangos ženklą. Kaip įdomu. Galbūt iš Tai gal čia ta sąsaja ir Šelje, Katino Liudviko draugė su lenkišku vardu, kad čia kažkaip yra netgi gal fiziškai atkeliavus iš galbūt. Mūsų. Bet čia tai hipotezė, nes kažkokių rašytinių aš šaltinių neradau ir labai linkę netgi abejoti, nors yra ir spaudų įvairiausia. O mūsų dvaruose gal tikrai teko aptikti kažkokias informacijos, kad ten kokios ponios turėjo, kokią mylimą katytę ar katinuką. Nėra tokios informacijos? Kaip naminio gyvūno daug informacijos nėra, bet na, kad vaikus katės globoti traukdavo nuo seno, tai tarkim ir nelabai supratau, katės globodavo vaikus? Ne, aš turiu omeny, kad vaikai būdavo linkę, net jeigu tai ir nėra naminis gyvūnėlis, bet tiesiog atsinešti namo parsinešti. Netgi yra, na, mums žinomo vyskupo Masalskio dukterėčios atsiminimuose aprašyta, kaip jinai slėpdama nuo vienuolių rūpinasi kate. Ir jinai nuo vienuolių slėpė katę. Taip. Nes vienuolį būtų ją išmetę į lauką. Na, tikėtina. Aha. Ir ta mergaitė slėpė nuo vienuolių katę. Ir rūpinosi ją. Ir rūpinosi. Bet tokie dalykai netgi yra užfiksuoti kažkokiuose rašytiniuose šaltiniuose. Atrodo, na va, mergaitė slėpė, žodžiu, nuo saugusių katytę, kad neišmestų jos į lauką. Ir tai kažkas užrašė. Kur daugiausia tu tokios informacijos radai? Būtent istorinės. Kadangi neturėjau galimybės ieškoti na, kažkur archyvose, bibliotekose, tai tiesą pasakius, na, dauguma tai buvo interneto, tiesiog reikėdavo perpatikrinti. Perlisti per savo filtrą ir viską sudėti vieną vietą. Ir aš žinau, kad iš tiesų labai visų klausinėjai ir manęs, ir aš tų nieko negalėjau padėti, ir kolegių mūsų, ir vairių žmonių, apie vieną Vilniaus katiną, tai yra tokia na, meninė forma pateikta katina. Ir aš galvoju, kad čia mūsų auditorija šiandien tikrai yra didesnė klausytojų negu kad Facebooko draugai arba mūsų kažkokie artimi kontaktai. Tai galbūt mes galim užklausti klausytojų. Galbūt kažkas tai žinos atsakymą į tau rūpimą klausimą ir galbūt na, susisieks su mumis, kaip galima ir per Facebooką va, galima rašyti savaitgalio ekskursijas. Būtumėme su Inga labai dėkingos, jeigu padėtumėte užpildyti spragą. Kur ta spraga yra? Prie Rūdininkų vartų sienoje yra arka, o arkoje yra na, tokia žaisminga skulptūrėlė. Ligoninės čia gatvėje turbūt. Tai tiesiog klausimas yra, kas ir kada sukūrė, kad ta nulipdyta yra ta katytė ar katinas, sukūrė katino skulptūrą ir patalpino ją į nišą esančią tiesiog na, pastato fasade. Tai va tikrai labai norime sužinoti, kada, kas, kodėl ir galbūt dar kokių nors žinote, na, tokių išskirtinesnių detalių apie šitą Vilniaus katinuką. Inga, ar mes visus Vilniaus katinus apšnekėjom? Turbūt ne. Tai ar dar liko kažkas, kurį va, reikėtų būtinai papasakoti arba žmonėms nurodyti kryptį, kur ieškot? Šiaip, iš tikrųjų, labai daug susirado informacijos nebūtinai apie kates, bet ir, na, kada atsiranda veterinarija, kas yra pirmieji veterinarai, kad Lietuva gali iš tikrųjų didžiuotis, kad, na, sukurti ne tik veterinarijos akademiją, bet ir pirmieji veterinarijos terminai tam tikri sukurti būtent Lietuvoje. Naudojami būtent Lietuvos mastu ar kažkur tarptautį? Tiesa, lenkų kalba, bet na, paplitę po Europą, po pasaulį. O kada tai nutiko? Kada tai buvo sugalvota ir prasidėjo ta veterinarijos istorija pas mus? Kadangi Vilniaus universitete tuo metu dirbė gydytojai. Na, mes kalbam apie 19 amžių turbūt dabar jau, ar ne? Jie atskyrė veterinariją nuo medicinos ir na, atlikinėjo tam tikrus tyrimus ir buvo ir skrodžiami gyvūnai, ir aiškinamėsi, ir randami organai, jie pavadinami.
Yra netgi rašytiniuose šaltiniuose to tokių istorijų, kaip tarkim, na, iš Rusijos atkeliauja generolas, generolienė su špicu ir, na, be abejo, tai yra špicas kaip naminis gyvūnas, jis sunegaluoja kelionėje, jį pasitinka vietinis gydytojas ir jie, na, yra nepaprastai nustebę, kokio aukšto lygio tuo metu, nes matyt, Rusijos nebuvo pusėje to. Ir... Arba jie tiesiog to nesitikėjo iš mūsų. Tokia aukšta lyga. Taip. O dabar, aš dabar tiesiog pagalvoju, aš labai mėgstu, kada einu kažkokias galerijas, užsienyje žiūrėti didelius paveikslus ir ieškoti kažkokių tai detalių. Pavyzdžiui, kokios veislės šuniukai tenais yra nutapyti. Ar tie šuniukai turi savo vietą, savo žaislų, ar jie ponioms ant kelių. Ir tikrai dabar galvoju iš tų savo atsiminimų, nes jau seniai bebuvau užsienio galerijoje, kad, jo, šuniukai, o kačiukų tokių naminių nelabai buvo vaizduota, tai galbūt tu turi supratimą, kada katės tapo visiškai naminis gyvūniukas? Jeigu šuo atkeliauja į dvarų ponų glėbių anksčiau, tai kad jiems tenka tas nemalonus grigalijus pirmasis dar popiežius vaizduojamas yra su kate, o paskui, na, kad jį nepalankus tie metai, nes grigalijus jau devintasis uždraudžia kates ir prilygina jas, jeigu Jėzaus atvaizdas prilyginamas baltam avinėliui, tai juodo katino atvaizdas yra prilyginamas velniui. Čia popiežius sugadino kačių visą įvaizdį? Grigalijus devintasis, yes. Dėja. Ir po to laiko kaip kambarinių kačių nėra, kaip gyvūno to tokio supratimo, bet su didžiaisiais geografiniais atradimais, na, yra, kai atvežamos naujos veislės, tai jau paplinta dvaruose. Ir jau už dvaro kiemo jau pereina po truputį ir į namus, ir ant ponių Taip. Kelių. Inga, iš tiesų be galo įdomi tema. Manau, kad tuo tikrai gali, įsitikino jau ir klausytojai. Tai tikrai labai tikimės neilgai trukus galėti žmonės pakviesti ir gyvą pasivaikščiojimą. Nes iš tiesų tai, na, tai ne vien yra apie skulptūras, kurios vaizduoja kates, bet ir apie kintančią kultūrą. Galų galiai ir apie mokslo pažangą, apie tai, kuo mes galime nustebyti kitus ir kaip kiti nustemba čia atvykę. Tai iš tiesų tikimės, kad va, sezonas įsibėgėja, vis labiau šyla, kad jau tikrai greitai galėsim susitikti gatvėje. Tai kągi, tikrai labai ačiū. Per tas 20 minučių bandėm sutalpinti bent šiek tiek to, ką Inga yra paruošusi savo ekskursijoje apie kates, kuri trunka apie, nu, bent jau 2 valandas, tai tikrai, nes Vilnius yra nemažas miestas. Primenu, kad šiandien aš, Gabija Lunevičiūtė, studijoje kalbėjausi su Inga, iš tikrųjų, kaip tave geriausia būtų pristatyti. Aš dabar tave pristatau kaip, na, iš ekskursijų pusės, kad, na, ekskursijų gerbėja, autorinės ekskursijos autorė apie kates, miesto istorijų mokyklos absolventė. O kaip tu pati save pristatytum? Šiuo metu mama. Šiuo metu mama. Vilos mama. Mama turinti noro ir motivacijos vis labiau domėtis Vilniumi, miestu, kuriame gyvena. Tai ką, Inga Korlienė, aš Gabija Lunevičiūtė, su jumis atsisveikiname ir iki kitų kartų. Ekskursija su Gabija.